Labą dieną. Pradėsime savo paskaitą, kuri vadinasi taip. Jonas Karolis, Dievo Lietuvai duotas taleris. Iš pat pradžių norėtųsi paaiškinti iš pirmo žvilgsnio tokį keistą šitos paskaitos pavadinimą. Reikalas tas, kad šitas germaniškos kilmės žodis, saksų dal, vokiečių tal, žymi įdubą, slėnį, kuriame būdavo randama sidabro. Tai Vokietijoje taleriais buvo vadinama visa tai, kas surasta, kas brangu, kas į žemės paviršių iškelta Vokietijoje. Metaforiškai kalbant, Jonas Karolis galbūt yra mūsų Lietuvos taleris, tai, ką pagimdė Lietuvos žemė. Ir mes šitą paskaitą pasistengsime atsakyti į klausimą, ar galim šiandien Joną Karolį Chodkevičių laikyti Dievo Lietuvai duotu taleriu. Kokį jo paveikslą nutapė vienalaikė neolotiniškoji Lietuvos poezija. Prieš aptariant neolotiniškosios poezijos kūrinius, verta pagrindiniais bruožais prisiminti Jono Karolio biografiją. Ji padės suprasti ir įvertinti tų kūrinių turinį ir meninės ypatybes. Šiais 2021-aisiais minime Chodkevičiaus gyvenimo pradžią ir pabaigą. Šiemet sukanka 450 metų nuo jo gimimo ir 400 metų nuo jo mirties. Nors iki šiol dar neretai nurodoma kita jo gimimo data 1560 ar 61 metai, po lenkų mokslininko Marijano Chachajaus tyrimo linkstama Chodkevičiaus gimimą datuoti 1571-aisiais. 83-86 metais Jonas Karolis su vyresniu broliu Aleksandru studijavo Vilniaus, o 1586-89 metais Ingolštato jėzuitų akademijoje. 590 metų pradžioje abu broliai atvyko į Paduvą. Čia Aleksandras įsirašė į universitetą. Tais pačiais metais Jonas Karolis grįžo į Lietuvą, o Aleksandras dar kurį laiką praleido Italijoje. 1596 metų pavasarį Jonas Karolis pradėjo krimsti karvedžio duoną. Su savo kuopa Lenkijos lauko etmonui Stanislavui Žulkievskiui padėjo malšinti Severino Nalivaikos kazokų sukilimą. Už narsą karo lauke Jonas Karolis 96 metų gegužės 27 buvo nominuotas kunigaikštijos pataurininkiu. Panašiai jam sekėsi ir kituose žygiuose prieš kazokus. Netrukus jis gavo aukštesnę pareigybę. 1599 metų Liepos 19 Chodkevičius buvo nominuotas žemaičių seniūnų ir pateko į Lietuvos senatą, tapo ponų tarybos nariu. 1600 metais jis su savo būriu vėl dalyvavo Zamoiskio vadovaujamame žygyje į Moldaviją. Jonas Karolis ypač pasižymėjo 1600 metais spalio 20 dieną įvykusiame mūšyje ties Bukovu, Valakijoje. Jame Respublikos pajėgos sumušė Moldavijos ir Valakijos gospodariaus Mykolo stipriojo kariuomenę. 601-aisiais jis buvo paskirtas kunigaikštijos didžiojo etmono pavaduotoju, 603-aisiais Livonijos administratoriumi, 605-aisiais kunigaikštijos didžiuoju etmonu, o 616-aisiais Vilniaus vaivada. Joną Karolį išgarsino pergalės, pasiektos 1600-1609 metais vykusame kare su švedais dėl Livonijos. 601 metų birželio 23 dieną Kristupo Radvilos Perkūno vadovaujama kunigaikštijos kariuomenė sumušė Kuoknėse apgulusius ir papildomai apgulėjams į pagalbą skubėjusius švedus. Chodkevičius šiuose kautynėse dalyvavo kaip didžiojo etmono pavaduotojas.
602 metais karaliui perdavus vadovavimą kariuomenei į Jono Karolio rankas, šis netruko savarankiškai pasižymėti. Tų pačių 602 metų lapkričio 16 dieną, pradėjęs Tartu apgulti, šį miestą ir pilį jis užėmė kitų metų balandžio 13 dieną. 604 metų rugsėjo 25 dieną mūšyje prie Paidės jis sutriuškino generolo Stolermo vedamus švedus. Mūšio lauke krito apie 5000 priešo karių. 609 vasario kovo mėnesiais Chodkevičiaus vadovaujama kariuomenė atsiėmė švedų užimtą Pernų miestą, o spalio mėnesį ir Daugavgrivos pilį. Svarbiausia pasaulyje išgarsinusią pergalę Jonas Karolis pasiekė 1605 metų rugsėjo 27 dieną prie Kirholmo Salaspilio. Čia su savo pulkais sumušė 3 kartus didesnes švedų pajėgas vadovaujamas karaliaus Karolio IX. Mūšio lauke žuvo apie 6000 priešo karių. Respublikai paskelbus karą Maskvos valstybei, Chodkevičius dalyvavo Smolensko apguloje. Vėliau 1611-12 metais vadovavo Respublikos kariuomeniai prie Maskvos. 617-18 metais su Respublikos kariuomenė jis lydėjo karalaitį Vladislovą į Maskvą. Karinė Chodkevičiaus patirtis, karvedžio talentas ir sumanus veiksmai leido itin sunkiomis aplinkybėmis sudaryti palankias Respublikai Deulino paliaubas. 1620 metais, prasidėjus karui su Turkija, karalius jį paskyrė Respublikos kariuomenės vadu. 1621 metų rugpjūčio 29, spalio 9 dieną trukusiuose mūšiuose prie Chotino, jo vadovaujama kariuomenė, apie 26 tūkstančiai Lenkijos ir Lietuvos karių ir apie 30 tūkstančių Zaporožės kazokų, sulaikė 3 kartus didesnės Turkijos pajėgas. Kai kurių šaltinių duomenimis jos siekė apie 170 tūkstančių karių. Šių mūsų metu, rugsėjo 24 dieną, Chodkevičius Chotino tvirtovėje mirė, palaidotas Ostroge. Jonas Karolis buvo vedęs 2 kartus. 593 metais jis susituokė su Sofija Mileckyte. Šią santoką jis susigiminiavo ne tik su įtakinga Lenkų didikų Mieleckių giminė, bet ir Radvilomis, mat Sofijos motina buvo Mikalojaus Radvilos juodojo duktė, Mikalojaus Kristupo Radvilos našlaitėlio sesuo. Su pirmąja žmona jis sulaukė 2 sūnų, Jono Jeronimo Krizostomo bei Kazimiero ir dukters Onos. Sofijai mirus, Jonas Karolis 620 metais vedė kunigaikštytę Oną Aloizą Ostrogiškę. Jos valia Chodkevičius nebuvo palaidotas prie pirmosios žmonos ir sūnaus Kretingoje, kaip pats nurodė savo testamente. Aptariant neolotiniškosios poezijos kūrinius, pravartu pasitelkti bent vieną vėlesnių autorių nutapytą žodinį Jono Karolio portretą. Mūsų aptarimui ganės vieno, kurį pateikė jaunesnis Chodkevičiaus amžininkas Albertas Kojelavičius Vijūkas. Savo vardyne Kojelavičius taip apibūdino Chodkevičių. Jis visada buvo pats laimingiausias karvedys. Karais visuomenės pageidavimu kariavo, remdamasis negausumu, bet išradingumu, sparta, kantriai kęsdamas sunkumus, reikalaudamas drausmės iš kareivių, žmoniškai elgdamasis su belaisviais ir rodydamas dievo baimingumą aukščiausiajam. Pradėdamas Livonijos karą prie Švento Kazimiero kapo Vilniuje, davė įžadą, kad su visu rūpestingumu dės pastangų atgauti Livoniją kaip švenčiausiosios mergelės žemę, mat jį taip vadinosi anksčiau. Dėl šios priežasties jis pasirūpino, kad prie minėto kapo būtų sukabinta daugybė karinių vėliavų atimtų iš priešo. Pernų apgulties metu, kai prie vartų buvo dedami ugnies užtaisai, Chodkevičius parpuolė ant kelių ir tol, apsipylęs ašaromis, švenčiausiai mergelė kalbėjo litanijas tais žodžiais krikščionių pagalba, kol sužinojo, kad parako gale išvertė vartus. Būdamas kuo santūriausias pats, ypač griežtai paisė kareivių santūrumo ir naudojo tokį lozungą: tegul karo stovykla būna nesutepta paleistuvystės, tegul stovykloje viešpatauja Marsas, o ne Venera.
Kiekvieną šeštadienį, kai būdavo stovykloje, jis atsigaivindavo šventąją Eucharistiją. Jis visomis pastangomis bausdavo kareivius už skriaudas kaimiečiams. Pradėdamas mūšį, jis melsdavosi Dievui tokiais žodžiais. Tau, Viešpatie, aš pavedu savo sielą ir kūną. Tau aš aukoju viską, kiek turiu, kraują, siekdamas išaukštinti tavo vardą, apginti katalikų bažnyčią, išsaugoti brangiausią tėvynę. Tad išlavink, Viešpatie, kautynėms mano rankas, įdant priešai nesididžiuotų savo neteisybę. Padaugink man jėgų atlaikyti priešų keliamą siaubą. Per Jėzų, kuris pralieja už mūsų savo kraują, leis man paukoti savo gyvybę už jo vardą ir savo brolius. Citatos pabaiga. Vienalaikių kūrinių autoriai Chodkevičių vaizdavo, sekdami baroko žmogaus idealu, krikščionių riterio pavyzdžių. Sekti tokių pavyzdžių ragino gausus 16-17 amžiaus autoritetai, pradedant Erasmu Roterdamiečiu bei šventuoju Ignacu Loyola ir baigiant Antonijumi Posevinu bei Petru Skarga. Pastarasis 1606 metais išleido krikščionių kario rengybos vadovėlį pavadintą Kareiviškas pamaldumas arba tam luomui skirti pamokymai, maldos ir pavyzdžiai. Vėliau nesykį perspausdinta įvairiose vietose. Kareivišką pamaldumą Skarga dedikavo dviems ginklo broliams – Chodkevičiui ir Žulkievskiui. Jame plėtojamos mintis, kurias Skarga anksčiau išdėstė Kirholmo pergalės proga pasakytame pamoksle, pavadintame Nusilenkimas kareivijų Viešpačiui Dievui už Livonijos pergalę prieš Södermanlando kunigaikštį Karolį. Taigi čia kalbama apie krikščionių kario prievolės bei paskatas, teisingus ir neteisingus karius, karių dorybės, jų elgesį įvairiomis karo ir taikos aplinkybėmis. Kareiviškame pamaldume Skarga nurodo. Savo tarnystėje pamaldus krikščionių karys laikosi trijų dalykų. Pirmas – gerai tarnauti savo tėvyniai, respublikai, kurioje gimė, priėmė šventąjį krikštą ir kurioje turi laikiną valdą bei savo būti. Taip pat neleisti, kol gyvas ir kol gali, ją draskyti bei žudyti ir, kai to prireikia, pralieti už ją ir viską, kas joje, savo kraują. Antra kareivio prievolė yra tokia – ginti tikėjimą, evangeliją ir šventąją bažnyčią, neduoti jai sužlugti, ypač kai mus ir mūsų karalystę puola pagonys bei netikintieji, kurie nekenčia vieno trejybėje krikščionio Dievo ir kenkia jo tarnystei, tikėjimui bei žmonėms. Prieš tokius užstoti tikėjimą reiškia didžiulę paslaugą Viešpačiui Dievui ir tikrą riterystę. Trečia gero kareivio mintis – pelnyti kare šlovę ir iš savo karaliaus bei respublikos sulaukti atlygio bei žemiškos naudos. Toks sumanymas gali būti nenuodėmingas, jei tik jis neis pirmuoju, jei pirmoje vietoje bus kiti du, o jis tik seks juos iš paskaus. Toliau garsusis pamokslininkas išvardėjo tris svarbiausias krikščionių riterio dorybės – teisingumą, tvirtybę ir klusnumą. Ir pasitelkęs citatų iš šventraščio, jas plačiai pakomentuoja. Šias dorybės nesyk išvysime įvairių autorių nutapytuose literatūriniuose Chodkevičiaus portretuose. Taigi, svarbiausi Chodkevičiaus biografijos faktai, jo bei jo šeimos narių pagerbimas ir jo fundacijos sudaro vienalaikių kūrinių turinį. Juose apdainuojami ne visi, o tik svarbiausi įvykiai bei nuopelnai. Visi šie neolotiniškosios poezijos kūriniai yra proginiai. Pagal įvykio turinį juos galima apžvelgti tokiomis teminėmis grupėmis – herojinė, laidotuvių, sveikinimų ir dėkojimo už suteiktis poeziją. Taigi dabar apie herojinę poeziją. Šiai teminiai grupiai priklauso keturi kūriniai – Bazilijaus Plinijaus pergalė, Laurencijaus Bojerio Karolio Machija ir dvi Pilypo Midendorfo poemos – viena – pavadinta Ryga dėkoja šviesiausiam prakilniam ponui, Šklovo, Bychavo ir Mūšės grafui Karoliui Chodkevičiui už nutrauktą pernų apgulą ir susigražintą Daugavgryvą, išguldžius ir išvaikius priešus. Ir Livonija sveikina, laimingai grįžusi, šviesiausią prakilniausią poną, Šklovo, Bychavo ir Mūšės grafą Joną Karolį Chodkevičių.
Bazilijus Plinijus 8 šiandien žinomų poezijos knygų autorius. Vitenberge baigęs medicinos studijas, jis grįžo į Rygą, kur 1604 metais tapo miesto gydytoju. Jo poezija spausdinta 1595-1605 metų laikotarpiu. Pergalė yra paskutinis Plinijaus kūrinys, poetas mirė 5 metų pabaigoje. Jis išspausdintas kartu su kitais jo kūriniais rinkinyje, pavadintame Pergalė, kurią padedant geriausiam didžiausiam dievui, Lenkijos ir Švedijos karaliaus Zigmanto III kariuomenės, vadovaujamos šviesiausio bei galingiausio Jono Karolio Chodkevičiaus, prieš Sudermano, Nericho ir Vermlando kunigaikštį Karolį prie Kirholmo 1605 metų rugsėjo 17 dieną laimėjo įžymę ir vos ne kaip stebuklas laimingą pergalę, išguldžiusios ir išvaikiusios kuo didžiausias jo pajėgas ir antras iki apgulos išvadavusios Rygą. Pergalės kūrinys aprėpia laikotarpį nuo 582 metais tarp Respublikos ir Maskvos sudarytų paliaubų iki 1605 metų rugsėjo 27 dieną įvykusio Salaspilio mūšio. Kūrinio kompozicija nesudėtinga. Pasakojimas sklendžia nuo vieno įvykio prie kito, kol pasiekęs mūšio epizodą pratrūksta ir lyg vėtra nušvilpia iki baigiamosios dalies. Poema pradeda ilgą įžangą, kurią poetas kreipiasi į Melpomenę, dievą ir karalių Zigmantą III. Toliau apdainuojamas Salaspilio mūšis. Čia sumaniai įkomponuoti keli pasakojimą lėtinantis gražūs epizodai. Viename Dauguvos upės dievas kreipiasi į užpuolikus švedus, pranašauja jiems pralaimėjimą ir pražūtį. O kitame pasakotojas apibūdina Joną Karolį, pateikia jo žodinį paveikslą. Toliau veržliai pavaizduotos kautynės, paskui Karolio IX ir švedų pabėgimas. Poema pabaigiama Chodkevičiaus ir Rygos pašlovinimu. Dėmesio nusipelno Jono Karolio portretas. Štai kokį saviškius į mūšį raginantį Chodkevičių išvydo pergalės skaitytojai. Chodkevičių karžygys, kuriam iš rimtuoliško veido švietė vienodom dalim santūrios bei garbingos krūtinės, mielas orumas, toksai į puikybę laimėj nepuola ir nepakrinka bėdoj, o takoskiroj tarp pabūgimo ir įsiutimo smarkaus pasilieka vis, vyrus apjoja, raitas ant žirgo, kuriam greitumu nusileidžia Pegasas, nors tasai net aušros skelbėja Atoną pralenkia. Ir kaip atsidavimu žaibų gabentojui verda smarkiai širdis, kada jis, atkakliai prie pirmųjų medžioklių, pratina savo vaikus, aukštai iškilęs plasnoja, čia juos siaurint ratus, aplink skraidydamas, moko, čia pasileidžia pirmin iš visų jėgų, kiek jų turi, čia juos ragina sekt ir drąsos neprarasti be tėvo, taip ir vada širdim, apmąsto viską ir vyrus, draugiškų moko žodžiu, juos drąsina, kovai nuteikia. Ryšto, bičiuliai, dabar ir nors jau širdies mums bestinga, kad kiek skaičiumi jiems nusileidžiam, tiek šiandien išauktų mums pabudus narsa, o šlovės troškimas įkvėptų, ginklais darbuoti smarkiau, nes pavojose jis te didėja. Lengvas triumfas, pigus, ką iš priekio ateinantis šiurpas neša ir per pavojus, ką kritiškoj būkliai skiria, tas ryškiausia šlove laimėjimus dvigubai puošia. Būkit, bičiuliai, tikri, kaip anksčiau maloningai palaikė mūsų žygius, taip dabar juos laimins ir rems visagalis, ir tos priešų pleištus tą jų visą tankiausią rikiuotę leis išvaikyti galop geresniai padėtį atsidūrus. Įkadin vyrų šauksmai ir trimitų garsai nuvilnyja, ir kuo skardžiausias žirgų žvengėjimas sudrebina dangų. Dėmesio verti kai kurie apdainuotų įvykių komentarai kūrinio paraštėse. Štai vienoje vietoje nurodyta, kad Chodkevičiaus pajėgas sudarė 3000, o Karolio IX daugiau kaip 12 000 karių. Kitoje, kad mūšis trukęs 2 valandas, jame žuvę 8903 švedai. Chodkevičius paėmęs 56 priešo vėliavas ir 9 varinius pabūklus. Plinijus buvo pirmasis, bet ne vienintelis poetas lotyniškai apdainavęs šias kautynes.
Tai padarė ir Laurencijus Bojeris, kunigas, pedagogas ir gabus poetas. Galima sakyti, kad jis įrašęs Chodkevičiaus vardą literatūros istorijon, išgarsino Joną Karolį, o Jonas Karolis išgarsino jį, nes suteikė progą įamžinti įspūdingą lietuvių pergalę. Bojeris gimė Stokholme, ten išėjo pradžios mokslus. Vėliau mokėsi Prahoje, Olomouce, Krokuvoje ir Vilniuje. 1587 metais jis tapo Jėzaus draugijos nariu, o 98 buvo įšventintas kunigu. Dirbo įvairiose jėzuitų mokyklose, o 604-610 metais Vilniaus akademijoje dėstė matematiką, poetiką, retoriką ir teologiją. Parašė ir savo bei savo mokinių vardais publikavo keletą poezijos kūrinių. Karolomachija didžiausias ir garsiausias Bojerio kūrinys, apimantis daugiau kaip 2000 eilučių. Jame irgi apdainuojama kunigaikštijos kariuomenės vadovaujamos Jono Karolio Chodkevičiaus pergalė prieš Karolį IX vadovaujamus švedų, vokiečių, prancūzų, škotų, olandų ir belgų pulkus, pasiekta ties Salaspiliu. Jono Karolio portretą Bojeris herojinėje poemoje tapo įvairiais būdais. Vaizduodamas kautynių priešistorę, pačias kautynes ir kas vyko po jų, poetas ne tik labai tiksliai apibūdino įvykius, bet ir juos susiejo su dviejų antagonistų, lietuvių ir švedų kariuomenių vadų charakteriais, jų dvasios ir būdo ypatybėmis. Karolis IX veikia, skatinamas godumo ir puikybės, karui sukursto erezija. Jonas Karolis veikia, skatinamas garbės, pareigos, dorybės ir drąsos. Pulti keleriopai galingesnį priešą padeda tvirtas katalikų tikėjimas, pamaldumas ir meilė švenčiausiai mergeliai Marijai. Antagonistų veiksmus, jų būdą ir išvaizdą komentuoja lyriniai poemos herojai, švedų ir lietuvių vadai, upių ir jūros deivės, Duna, Gauja ir Baltė. Karolomachijoje apibūdinta ir Chodkevičiaus išvaizda. Deivė Dauguva su Livonijos najadėmis audžia kilimą pergaliai pažymėti. Jonas Karolis yra vienas iš jame pavaizduotų asmenų. Čia pacituosiu Benedikto Kazlausko vertimą. Čia su ginklais puikiais stovės Chodkevičius, vadas, kūno galingo, stipraus, pečių plačių, raumeningų, rimtas, veido oraus, malonaus, bet kartu gana griežto, jo kilmingam veide spinduliuoja dvasios didybė, toji didybė darni, o šitas darnumas toks retas. Reikia pasakyti, kad tokio išstamaus ir įtaigaus Jono Karolio portreto mes nerandame jokiame kitame jam skirtame neolotiniškosios poezijos kūrinyje. Tiesa, dar vieno tokio esama, bet nelotiniškai, o lenkiškai parašytoje Pranciškaus Malkoto kelių giesmių poemoje, pavadintoje Karų su turkais ir Livonijoje balsas apie šlovingo atminimo Joną Karolį Chodkevičių. Nedaug žinių turime apie kitų dviejų herojinių poemų autorių Pilypą Midendorfą. Užsienio bibliotekų katalogai nurodo jį kilus iš Rygos. 1579-81 metais jis studijavo Jenos universitete. Vėliau 611-14 buvo Rygos magistrato sekretorius. 1581-619 metų laikotarpiu jis yra publikavęs daugiau poezijos kūrinių. Poema Ryga dėkoja šviesiausiam, prakilniausiam ponui, Šklovo, Bychavo ir Mūšės grafui Karolį Chodkevičiui pasirodžiusią 1611-aisiais. Parašyti paskatino baigiamieji 1609 metų Livonijos karo kampanijos įvykiai. Birželio pabaigoje prie Dauguvo žočių pasirodė švedų laivynas, ketinė suteikti paramą iš švedų rankas dar 608 metais patekusiai Daugavgrivos tvirtoviai. Kelia švedų laivams pastojo du fortai, stovėjo abiejose Dauguvos pusėse, ir nedidelis jungtinis rygiečių bei lietuvių karo laivynas. Nepasisekus prasiveršti į Daugavgrivą, švedai išplaukė į Taliną. Iš čia švedų kariuomenė vadovaujama Joachimo Mansfeldo patraukė prie Pernų ir Liepos 18 dieną miestą ir pilį apsiautė.
Sulaukęs pastiprinimo, Jonas Karolis rugpjūčio 22 dieną iš stovyklos prie Daugavgrivos išžygiavo į pagalbą pernų gynėjams. Rugpjūčio 31, rugsėjo 8 dieną lietuviai keliose kautynėse sutriuškino švedus ir privertė Mansfeldą pasitraukti. Numatydamas, kad švedai trauksis link Rygos ir puls lietuvių stovyklą prie Daugavgrivos, Jonas Karolis su kariuomene nuskuba ten. Stovyklą jis pasiekė rugsėjo 28. Veikiai ten pasirodė ir Mansfeldas. Spalio 6 įvyko mūšis, nurėmęs visos kampanijos baigti. Švedai buvo sumušti, Mansfeldas pabėgo, o tvirtovės įgula po kelių dienų pasidavė lietuviams. Poemos siužetas gerai atspindi įvykių eigą, tačiau vien tuo autorius neapsiriboja. Kūrinyje esama kelių epizodų, kurie papildo žinomą Salaspilio mūšio vaizdą ir Jono Jeronimaičio, Karolio Chodkevičiaus, tėvo portretą. Liaupsis pačiam Jonui Karoliui poemoje pilasi lyg iš gausybės rago, jos suteikia kūriniui garsaus, bet dėja nesaikingo panegirinio skambesio. Ta pati galima pasakyti apie kitą Midendorfo poemą, pavadinta Livonija sveikina laimingai grįžus šviesiausią ir prakilniausią poną, Šklovo, Bychavo ir Mūšės grafą Joną Karolį Chodkevičių, išėjusią 1619 metais. 1618 metų gruodžio 11 dieną Deulino paliaubomis pasibaigus karalaičio Vladislovo žygiui į Maskvą, Jonas Karolis savo pulkus 19 metų pradžioje parvedė į Lietuvą, o vėliau išvyko į Livoniją. Šiai progai ir skirta minėta nemažos apimties poema. Kaip ir ankstesnis kūrinys, ji neturi vieningo nuoseklaus siužeto. Be to, jai panaudoti paskiri poemos Ryga dėkoja epizodai. Tai matyti iš turinio ir poetinės kalbos. Nors ir nepasižymėdama originalumu ar naujumu, šiandien ji nusipelno dėmesio kaip viena iš Jono Karolio gerbimo gausių apraiškų. Dabar pratęsime paskaitą apie Jono Karolio vaizdavimą vienalaikėje neolotiniškoje Lietuvos poezijoje. Taigi, pakalbėsime apie laidotuvių poeziją. Šiai teminiai grupiai priklauso dvi poezijos knygos. Vilniaus akademijos studentų vardu išspausdintas Aukščiausias viltis žadinusio šviesiausio pono Jeronimo Krizostomo Chodkevičiaus atminų vaizdas ir Rapolo Skorulskio kartu su kitais Nesvyžiaus jėzuitų kolegijos studentais išleistas Nemirtingumo lauras, kurį Jėzaus draugijos Nesvyžiaus bažnyčioje šviesiausias ponas Jonas Stanislovas Sapiega padėjo prie šviesiausio pono Jono Karolio Chodkevičiaus kenotafo. Pirmąją knygelę atminų vaizdu. Vilniaus akademijos studentai pagerbė ankstyvą Jono Karolio sūnaus Jeronimo Krizostomo mirtį. Vaikinas mirė 1613 metų Liepos 2 dieną. Vaizdo tekstai buvo parengti iki tų metų Liepos pabaigos, tačiau knyga buvo išspausdinta po metų, kai Jonas Karolis laidojo sūnų Kretingos viešpaties apreiškimo švenčiausiai mergeliai Marijai bažnyčioje įrengtame šeimos mauzoliejuje. Mat iki tol karvedys nuo priešų saugojo prieš dvejus metus atsiimtą Smolenską. Atminų vaizdas savito žanro kūrinių rinkinys, skirtas apibūdinti atminų eigą ir jų turinį. Jį sudaro Velionio pagerbimo iškilmės aprašas, apimantis pasakojimą apie iškilmės eigą ir atminų metu deklamuotų poezijos kūrinių tekstus. Vaizdas sudaro dvi dalys. Pirmajai priklauso atminų įžanga, šventosios mišios, vieno atminų dalyvio pomirtinės paskalos lūpomis apdainuotas Velionio gyvenimas ir mirtis ir kelių bendramokslių padeklamuotos sielvarto giesmės. Antroje vaizduojama laidotuvėms paruošta bažnyčia, pristatomas antkapinis paminklas su įrašu, pateikiamos trys antkapinės epitafijos, rodomi Jono Karolio herbo vaizduliai, taip pat vytis ir deklamuojamos jų prasmes atskleidžiančios epigramos. Mūsų dėmesio nusipelno ilga 222 eilučių elegija. Ji įdėta į minėtos šimtarankio giganto Enkelado sesers paskalos lūpas. Elegijos pradžioje paskala baisisi beširde mirtimi,
mini jos pasiimtus iškilius Radvilų bei Pacų giminių vyrus ir apgailis skriaudą jos padarytą Chodkevičių šeimai. Žinia apie sūnaus mirtį, nepalaužusi jo tėvo, kuris ir toliau narsiai kovoja su priešais. Be didžio narsumo, Jonas Karolis pasižymys ir kitomis dorybėmis, iš kurių svarbiausia – didis pamaldumas. Jo skatinamas Chodkevičius Kretingoje statas bažnyčią švenčiausiai mergeliai Marijai, o pranciškonams naują vienuolyną. Bažnyčioje jau įrengtas mauzoliejus, jame jau ilsisi Velionio broliukas Kazimieras. Kartu tuoj bus paguldytas pats Velionis, o vėliau atsiguls jo tėvas ir motina. Pastaroji – nepaprasto grožio kilminga ir dorybinga moteris Sofija Mieleckytė. Ji puikiai išauklėjo Velionį sūnų, įpratino jį žengti dorybių keliu ir vengti ydų. Trumpai apibūdinusi jaunuolio dorybės, paskala toliau išsamiai papasakoja apie jo mirtį, nurodo dieną, ligą ir apsako paskutinės gyvenimo valandas. Pasakotojos žodžiais, po mirties Jeronimo Krizostomo siela patekusi į dangų, o žemėje pasiliko jį apverkianti Lietuva, jo gedintis karalaitis Vladislovas ir iš jo daug besitikėjusi religija. Štai kokį Jono Karolio portretą regime minėtame šios elegijos epizode. Vai nemoka mirties, nei kilmė, nei turtai paveikti, ginklai ar toriai šventi, jos neįstengia palenkt. Argi bėra kas tauriau, nei Jono Karolio žygiai, ar kas doriau, nei sūnus, ar garbingiau, nei mama, vis tik be baimė kloto, jėga atėmusi sūnų, karo herojų didžiam, jaukia pradėtus žygius. Jaukia žygius, bet tik tiek. Ji netrikdo plieninės jo dvasios, pliekia ryštingai minės, priešų jis kaip ir anksčiau. Tad pašlovingtas būk, už Achilo narsą, herojau, remiasi šiandien tavim krašto gerovė visa, ką tik daugel kitų, kadaise sukūrė, tu saugai, ir kad tėvynin kiti neįsiverštų, žiūri, kuo anksčiau buvo visam epyrui Timo Levontas, kuo atėnų žmonėms, Kononas ar jo sūnus, tuo tu lietuviams esi nenugalėtasis grafe, stulpas, tvirtovė, tėvų, žemės, šviesa ir šlovė. Eik ir vardą visur tu Hektoro žygiais išgarsink. Miršta grožis, kilmė, turtai, gale, sveikata, tik į aukštą žmonių dorybės, į didvyrių darbus ir atminimą jokių teisių neturi mirtis. Garsina tavo karus jau seniai manasis trimitas, per visokiausias šalis lūpom žmonių sklisdama. Tavo metų šlovė jau anapus ekliktikos skamba, tavo dorybės abu poliai pažįsta gerai. Aš turėjau vilties, kad pasauliui dar apdainuosiu tavo sūnų, kuris tėvui prilygo grožiu, bet rusta širdė mirtis šią mano viltį sudaužė, kai jo gyvybės jaunos siūla nukirpo staiga. Niekas, nei tavo tėvų, dorybės, nei tavo gabumai, ar dorovė svarbu, nepasirodė dievams. Ar koks herojus bėra maldingesnis už tavą į tėvą, nesugadinta likščiol gerbė tikėjimą jis, gerbė ir veja šalin tikėjimo harpijų būrį iš šveicarų arba vokiečių padugnių. Jis, žemaičių šalies seniūnas ir ginčių sprendėjas, savo jam žino ten vardą tvariu paminklu, įsteigė miestą ir jam Karolštato, Karolio Polio, suteikė vardą. Anksčiau buvo jisai Kretinga, ten didingus akmens namus pastatė vienuoliams, tavo Pranciškaus šventa regula remiasi jie, o prie vienuolių namų dar didingo fasado bažnyčia, kur su saviškiais ir pats amžino poilsio guls. Jo jaunesnėlis sūnus Kazimieras ilsis jau šičia, tu, vyresnėlį savus, kaulus ištiesi šalia. Skirti šventajai šiai ar kitai tarnystei Olimpui lėmus, kol dar nebuvai gimęs, žadėjo tėvai. Mirčiai slengant artyn, tau šį pažadą priminė tėvas žodžiais tokiais. Ar bijai, mano sūnelį, mirties? Tu nebijok jo sūnau, mes tave paskyrėm seniausiai dangui ir keliui, kuris veda tiesiai dangun.
dar tuo met, kai buvai nešiojamas motinos iščių, mudu su tavo mama Dievui paskyrėm tave, kad tu gyventum su tais, kurie tikėjimo meilę kelia aukščiau už turtus. Buvo džiugitai diena, motinai Dievui skirta, tad netrukus jau jai teksiantis visas atlygis grįš, nes tikiu, prieglosti tau jį suteiks. Tu žiūrėjai smagus, kol tėvas kalbėjo, pabaigęs, jis nusisuko ir tuoj, verkdamas kėlėsi eit, tėvui einant šalin, tu dar mėginai suturėti jį silpnomis jėgomis, bet jau nebesulaikei. Tam pačiam parateatrinių emblemų rinkinio žanrui priklauso antra kolektyvinė laidotuvių tematikos knyga pavadinta Nemirtingumo lauras. Janės Vyžiaus jėzuitų kolegijos studentai pagerbė Jono Karolio žentą, kunigaikštijos didįjį maršalą Joną Stanislovą Sapiegą, 1622 metais Nesvyžiaus bažnyčioje surengusi uošvio atminų iškilmę. Šiame leidinyje išsamei nušviečiama iškilmės eiga ir jos turinys. Knyga sudaro dedikaciją maršalui ir trys dalys pavadintos Apolono laurų, Kapitolijos laurų ir Himnagėdžių laurų. Pirmą dalį pradeda trys epitafijos. Dvi iš jų yra labai svarbios, nes jose nurodytas Chodkevičiaus amžius mirties metu – 50 metų. Toliau aukštindamos Chodkevičiaus dorybės ir pergalės, gedulą eilėmis reiškia įvairios simbolinės figūros – Lenkijos erelis, Lietuvos vytis, Velionio herbinis grifas ir kitos. Antra dalis irgi pradedama epitafija. Toliau keisdami vienas kitą, studentai deklamuoja odes ir epigramas, skirtas reikšmingiausioms Jono Karolio karinėms pergalėms. Trečia dalis – sudėtinė. Iš pradžių vienas atminų dalyvis pasako gražią kalbą apie Velionį. Joje išaukštinama viena Chodkevičiaus dorybė – stipri, karšta, begalinė tėvynės meilė, visada vedusi jį į pergalės. Kalba užbaigia herojinis himnas, pabrėžiantis, kokia didelė laimė žmogui mirti šlovinga, o netingia mirtimi. Atminus tęsia kunigo pamokslas. Paskui šeši gedulo drabužiais vilkėjai jaunuoliai ant Chodkevičiaus kenotafo užkabino pergalių vainikus. Apie eigų pabaigoje buvo padeklamuota elegija apibendrinusi Jono Karolio gyvenimą, žygius ir jo mirtį. Štai kokį Joną Karolį pavaizdavo baigiamoji elegija. Pas vainikuotus istrus, tekeliausia pinikijai džiugus, vien tik elegija čia liūdnas, lyras, telankys, ir Heraklio narsa bei darbais išgarsėjusi vyra, te praudos ir jodom skraistėm apdengs jo namus. Regis, kad karo šlovė, išmintis, galybė, trofėjai, garsas, grožis, garbė, šičia mirė su juo. Viską savo nagai sunaikino beširdė Lachesė, mūšių grožybė ir jo narso pagerbimus. Vai, kur Karolis, ta devynės viltis paskutinė, kai jai vėl kyla baisi turkų ir švedų grėsmė. Vai, kaip rauda jinai, tavo laidotuvės karo vadė, šiandien pavirto žaizdom, nebeužgyjančiom jai. Savo jėgom naikinai tu jos krokodiliškus priešus, josios išganimui tu, arka, didinga, buvai. Bet parodęs, ką tik fatališką meilę tėvyniai, amžiams užgesinai savo gyvybės šviesas. Likus be tavo saugos ir be atramos jau tėvynė, tėvą apverkia dabar, vado, gedi, nunai. Bet kad dejonės skaudi, neišrautų širdį dėkingumo. Paliepė meilė šilta vadą priminti visiems. Mirusio jo palaikams ir jo kapui jį pagarbą reiškia. Rožėm, pinėm iš žiedų, kapą, dabina visat. Gyvas tu nusipelnei ir laurų, ir aukso vainiko. Karoli, tu vakarų Vilnos vertas buvai. Vertas, kad tau Belona dovanotų triumfų daugybę. Vertas, kad deivė taika klotų tau vien tik kedrus. Raudanti žemė tėvų ant tavo antkapio juodo ašaras beria prie jų deda gausius vainikus. Pats jų daugybė pelniai Livonijos žemėj, tad šiandien tu nugalėtojau juos savo uždirbtus priimk. Dangiška palmė tau teks už vargus dėl tėvynės pelnyta,
pavasarinio želmens ji nestokos niekuomet. Vysti jos niekada neprivers nesuskaitomi metai ir žiema niekuomet jai šalčių nepakenks. Tęsime savo paskaitą apie Jono Karolio Chodkevičiaus vaizdavimą senojoje Lietuvos poezijoje. Taigi, sveikinimų poezija. Keturios poezijos knygos sudaro sveikinimų teminę grupę. Tai Alberto Skoraveco laimingas sveikinimas gimus be galo lauktam šviesaus ir prakilnaus pono Jono Karolio Chodkevičiaus sūnui Jeronimui. Ir sveikinimo giesmė šviesiam ir prakilniam ponui Jonui Karoliui Chodkevičiui laimingai pradedančiam eiti žemaičių seniūno pareigas. Taip pat kito poeto Jono Horskio pagarbos poemėlė naujajam Vilniaus vaivadai šviesiausiam ponui Jonui Karoliui Chodkevičiui. Ir Petro Kazimiero Lackio septyni herojai Chodkevičiai, Lietuvos kariuomenės vadai, sveikinantis Vilniun įžengiantį Vilniaus vaivadą Kristupą Chodkevičių. Apie pirmų dviejų poezijos knygų autorių Skoraveca kol kas galime pasakyti tik tiek, kad jis 1598-99 metais studijavo Vilniaus jėzuitų akademijoje. Pirmoji iš dviejų jo knygų – Laimingas sveikinimas, skirta pagerbti jaunuosius tėvus ir jų artimiausius giminės, gimus pirmagimiui Jonui Jeronimui Krizostomui. Knyga sudaro poetinė dedikacija prakilniausiai ir garsiausiai pono Chodkevičių šeimai. Pati poema herojiškas sveikinimas Jeronimo Chodkevičiaus gimimo šventei, dvi elegijos šviesiam ir prakilniam ponui Jeronimui Chodkevičiui Vilniaus kaštelionui, bei šviesiam ir prakilniam ponui Aleksandrui Chodkevičiui mūšės ir šklovo grafui. Ir Jono Jeronimo Krizostomo gimimo datą žymintis dvieilis eteostichas. Kitoje Skoraveco knygoje išspausdinta sveikinimo giesmė nedidelės apimties kūrinys 110 eilučių. Jos siužetas nesudėtingas. Mirus žemaičių seniūnui Stanislovui Radvilai, didikų balsai šias pareigas skyrė Jonui Karoliui ir jį tėvo namuos ant senelio kėdės pasodino. Poemos pradžioje sumaniai apibūdinta seniūno pareigų skyrimo Chodkevičiui data. Jos jam buvo suteiktos saulė įžengus į vėžio žvaigždyną. Iš tikrųjų, Chodkevičius žemaičių seniūnu buvo nominuotas 1599 metų Liepos 19 dieną. Tai sužinojęs Nemunas, kuriam paklūsta kiekvienas upokšnis, kiek jų žemaičių laukus išversmėtų šaltinių vagoja, žemaitijos upių nimfos apdainuoja Joną Karolį, linki jam sėkmingai ginti tėvynę ir toli išvydi jos priešus. Pabaigoje poetas nurodo giesmės sukūrimo priežastį, istorijos mūza Klėjau, jam liepusi apdainuoti Joną Karolį, kad apie jį sužinotų būsimos kartos. Dėmesio vertas poetiškas Jauno Jono Karolio biografijos apdainavimas. Senio žila išmintis ir subrendusio vyro narsumas, orus asmens papročiai ir mokyto žvilgsnio malonė, tai pranašavo jame nuo pat ankstyvos jo vaikystės. Koks jis man buvo brangus, kai dar buvo visai mažutėlis, tarsi mairūnas, kuris saulingam darželyje stiebęs, kai jį gausiom pastangom išradinga gražuolė mergaitė, puoselį savo džiaugsmams ir saikingai vandeniu girdo, o jisai pamažėl vis gražesnis kyla į orą ir aplinkui save vis stipresnį kvapą paskleidžia. Lygiai taip stiebės viršun šis berniukas nuo kūdikio metų. Apdovanojo savom dovanom jį tada pierietis, davė kitarą, raštus, Apolono rašytus ir laurą, o pats Marsą savais įginklais apmokė naudotis. Tidis berniuk ir kiek sygi Vilnius regėjo kaip ginklais, ten netikrais mankštinies, kaip tramdai žaboklėmi žirga, skriejanti vėjų laukais, ar sukanti ratas po rato, kai paspaudęs aukštai, į orą jį priverti šokti. Toks polukas kadai, toks buvo kastoras, skraidęs, linksmas ant žirgo taip pat. Esi tu sparnuotas persėjas, didis vyras, kurį tai praminė paverkto žemės. Ar man minėti, kaip jis, iš vaiko metų išaugęs, greitai senųjų tėvų išbandytom pėdom nuskubėjo ir į aukštas didžios narsos viršūnes pakilo.
kiek nuo žemės mailėti Rinakrijos etnos pakilus, ar Kaukazas žvaigždėm vainikuotas atlaso gūbris, tiek ir Chodkevičius virš bendramžių buvo iškilęs. Niekas nepralenkė jo, ar mokslę, ar susigrumti, reikalui kalavijų, ar galinga ietim prispyrus. Tesau šlovę gausom, gėrybėm pelnosi kitos upės, geltonas smiltis, tegu sau paktolas ridena, Reinas plūsta žuvim, o vynogenojais Dunojus, te vandeninga vysla prekes savo iš užsienio plukdo. Nemunui nepaprasta šlovė tegul atitenka šį amžiams gauti iš Chodkevičių giminės savo vadus ir globėjus. Jono Horskio pagarbos poemėlė jam žino kitą reikšmingą įvykį Chodkevičiaus gyvenime – Vilniaus vaivados pareigų suteikti ir iškilmingą jo įžengimą į sostinę. Greičiausiai tai įvyko 1617 m. kovo 25 dieną. 299 eilučių kūrinys aprėpia pusmečio įvykius, skaičiuojant nuo 1616 m. rudens lygiadienio iki naujojo vaivados pagerbimo iškilmės Vilniuje kitais metais. Daug kas pagarbos poemėlėje stebina. Čia randame regis pirmą Lietuvos neolotiniškoje literatūroje spaudos staklių ir spausdinimo meno aprašymą. Horskis itin savitai pradeda savo kūrinį. Užuot aukštinės mūzas ar kreipęsis įkvėpimo į Apoloną, jis pareiškia, kad tik spaudos staklės ir knyga užtikrina herojų atminimą. Šitas aukštų pareigų nusipelnęs herojus – tai Jonas Karolis Chodkevičių, didžios giminės garsenybė. Vertas pagerbti spaudos menu ar kedru nemirtingu, nes nei ėdrūnė trandis, nei puvėsis joks jo nepuola. Kas tai per kedras? Spaudos mašina, puikiausias dalykas, tavo Gutenbergai, nemirtingas, garsus, išradimas. Kai paspaudus presu ant ištroškusio popieriaus lapo, sepija amžiams raides bei žodžius įspaudžia kalbingus ir nuo mokslingų lentų jau paleidžia išvarktą tomą, perduoda lygiai visiems šį jėgų reikalaujantį meną, leidžia vaikaičiams narsius herojų darbus pranokti ir bent lygiom pastangom visuos pavojos jais sekti. Šlovinti vertas variu ir lūpom išprūsusiom menę, tavo paišai ir juoti alėjuoti dažai kultūringiems protams gimdys nuolatos ir teiks įsimintiną šviesą. Vienas suteiksi garbės, kurios joks lauras neduoda, mums šiomis eilėmis, nes esi pats ir kedras, ir lauras, duosi gyvent šioms eilėms ir tegu nedaili mūsų mūza, bet pasiruošus už tai palydai, kurią iškilmingai Vilnius vaivada lydėsi savo pergamą paploti. Poemoje apdainuota derliaus ėmimo pabaigtuvių šventė, irgi labai naujas dalykas Lietuvos neolotiniškoje literatūroje. Štai kaip ji čia apdainuota. Laikui atėjus kada ir dienai ir nakčiai po lygiai, ant svarstyklių lėkštės minučių helijas deda, meta Antarkties kraštams, pavasario skirdamas gražų, trynė rankas Lietuvos žemdirbiai jau derlių nuėmę, skurdusiejams tada dovanojo į vasaros karščiai, vaisiai išdžiaugės naujais ir savo šventėje kaušus prie Cicerono menkų kepinių lenktyniaudami kėlė ir linksmus ratelius skraidino mediniais putikliais, leidžiant burbynėms garsus iš odinio pripusto maišo. Įdomių ir kultūros istorijos požiūrių vertingų galima laikyti vyskupo ingreso aprašymą. Dar įdomesni ir vertingesni yra naujo vaivado sutikimo vaizdai. Nors poetas labai įmantriai nurodo iškilmės dieną, stojo lauktoji diena, kai Helės nešėjęs jau Febą 2 x 12 parų per žvaigždes buvo vedęs, galima manyti tai atsitikus per viešpatės apreiškimo švenčiausiai mergeliai Marijai iškilmę, tai yra kovo 25-ąją. Žengianti rūmos navaivadą išradingai pasveikino akademijos studentai. Liaupsių Chodkevičiui negailėjo ant pakylos sustojusios kamenoso palade, personifikuota drąsa, Marsas, Heraklis, Marso jaunimas ir paskala. Chodkevičius žengė išpuošta gatve, o rūmuose su didžiausia šlove įvairiom emblemom vaivados darbus ir karo žygius įamžino dainių kūrybą. Tada vaivada
pasveikino burmistras Tomas Digonis. Pasodino jį į krėslą, įteikė buožę ir padovanojo didžiulę menišką taurę. Jo šonus puošė tėvo Jono Jeronimaičio pasiekimai, tarnystė imperatoriui Karoliui V ir grafo herbo suteiktis, taip pat svarbiausi Jono Karolio gyvenimo įvykiai ir laimėtos pergalės. Paskutinėse eilutėse Lietuvių Respublika linki Chodkevičiui sėkmės ir pergalių lydinti Maskvą valdovo sosto užimti susiruošusi karalaitį Vladislovą. Paskutinis šiai teminiai grupiai priskirtas kūrinys išspausdintas Vilniaus akademijos retorikos studento Petro Kazimiero Lackio panegirikų rinkinyje, pavadintame Septyni herojai Chodkevičiai – Lietuvos kariuomenės vadai. Juo Vilniaus jėzuito akademija pagerbė į sostinę iškilmingai įžengusi naują Vilniaus vaivadą Kristupą Chodkevičių. Jis buvo pasveikintas 5 karo pergalėmis išgarsėjusių Chodkevičių lūpomis. Naują vaivadą panegirinę epigramą kartą pagerbė tėvas Vilniaus kaštelionas Jeronimas Jurgaitis, 3 kart, kaip Šventosios Romos imperijos grafas ir kunigaikštijos maršalas, kaip Vilniaus kaštelionas ir kaip žemaičių seniūnas bei Livonijos administratorius, pusbrolio Jono Karolio tėvas Jonas Jeronimaitis, po kartą protėvis Vitebsko vaivada Ivanas, kitas dėdė Vilniaus kaštelionas Grigalius Aleksandraitis ir pusbrolis Vilniaus vaivada Jonas Karolis. Kiekvieno iš jų paveikslą Lackis nutapė alkainės strofa parašytomis odėmis. Jonui Karoliui skirta paskutinė, 7. Pasakotojas kreipiasi į skaitytojus, ragindamas neskūstis tuščiai greit prabėgančių gyvenimų, o jį įprasminti žygiais ir pergalėmis, kaip tai padaręs Jonas Karolis. Šis karvedys sumušė turkus ir nuo jų apgynė tėvynę Lenkiją, pasižymėjo pergalėmis Maskvos valstybėje ir Livonijoje, todėl pelnė nemarę šlovę. Ode palydinčiame dvieilyje Jonas Karolis ragina jaunąjį giminaitį žengti per metus bei amžius ir prie senovinės savo šlovės pridėti naujų titulų. Dabar dėkojimo už suteiktis poeziją. Paskutiniai teminiai grupiai priklauso keli kūriniai 1619-21 metais išspausdinti 2 knygelėmis, pavadintomis Nuolanki padėka šviesiausiam ponui Jonui Karoliui Chodkevičiui, sukurta kražių Apolono. Ir akmens pašventinimas, pradedant didžiajai mergeliai motinai skirtos bažnyčios, funduoto šviesiausiojo pono Jono Karolio Chodkevičiaus dosnumu, iškilmingai atšvestas Jėzaus draugijos kražių kolegijos tėvų ir aprašytas tos pačios Chodkevičiaus kolegijos studijuojančio jaunimo. Visi jie sukurti vieno asmens, Motiejaus Kazimiero Sarbievijaus, kuris 1617-19 metais kražių kolegijoje dėstė poetiką. 1614 metais Jonas Karolis parėmė žemaičių vyskupo Mikalojaus Paco pastangas įkurti kražiuose kolegiją ir jai užrašė 7 ūkius. 616 metais kolegija pradėjo veiklą laikinuose mediniuose namuose. Kertinį naujo mūrinio pastato akmenį 618 metais pašventino Paco įpėdinis vyskupas Stanislovas Kiška. Kiek vėliau, 21-aisiais, jis pašventino ir kertinį kolegijos bažnyčios akmenį. Šiems įvykiams įamžinti ir skirtos abi minėtos knygelės. Išmonė įmantrumu ir paveikumu pasižymi poemos Nuolanki padėka siužetas. Deivė Gracija kreipiasi į kražių Apoloną, ragindama deramai padėkoti kolegiją fundavusiam Chodkevičiui. Tuo metu kražiuose vyksta gyvūnų teismas. Karalius Grifas sprendžia paukščių ir žvėrių bylas ir skiria kaltiesiems bausmes. Apolonas kreipiasi į karalių, pamini Chodkevičiaus nuopelnus ir paprašo gyvūnų pagalbos, tegul karalius jiems liepia keliauti į savus kraštus ir iš ten pargabenti brangių medžiagų paminklo statybai. Karalius pasielgia kaip paprašytas. Paukščiai ir žvėris skuba į savo kraštus ir į kražius suneša, kas tuose kraštuose vertingiausia.
Tada Apolonas kreipėsi į mūzą Istoriją, prašydamas padėti statant paminklą. Jis ima skambinti kitara ir medžiagos pačios sugula į tris piramides – dėkingumo Chodkevičiui paminklą. Deivė šlovė Apolonui apsako, kas pavaizduota ant kiekvienos piramidės. Ant pirmosios regėti Chodkevičiaus vaikystė, jaunystė ir mokslai. Ant antrosios pirmieji karo žygiai. Ant paskutinės svarbiausios pergalės pasiektos Livonijos kare ir Smolensko užėmimas 1611 m. birželio 14 d. Šiandien šią jauno Sarbievijaus poemėlę dera minėti dėl kražių apdainavimo. Pasakiškame kraštovaizdyje, talpinančiame dievus ir deives, paukščius, žvėris ir kitas pasakiškas būtybės, nesunku atpažinti realius miestelio objektus – medžiokalnį, šaltinį, gražantį slėnį ir už upės ant kalvelės iškilusius kolegijos mūrus. Tai bene pirmasis meninis šio miestelio vaizdas. Už jį turime dėkoti ir Sarbievijui, ir Chodkevičiui. Jo suteikti kražių jėzuitams įamžino dar viena proginės poezijos knyga pavadinta Akmens pašventinimu. Sarbievijus joje apmąsto keturias Chodkevičiaus dorybės – pamaldumą, klusnumą, teisingumą ir tvirtybę. Kiekviena iš jų pavaizduota emblema, paaiškinta dviem epigramomis ir išaukštinta ode. Pirmoje odėje pavadintoje vietovės apsauga ir ypatinga bažnyčios globa pavedama didžiai mergeliai motinai, poetas kviečia į kražius atvykti į švenčiausiąją mergelę Mariją ir savo globon paimti naująją šventovę ir Žemaitiją. Eilėraščio pabaigoje lyrinis herojus skelbia apie dangiškosios globėjos atvykimą, taip pabrėždamas, kad Chodkevičius pamaldumu pelnė dangaus paramą kare su turkais. Antroje odėje pavadintoje ypatinga šviesiausiojo fundatoriaus dosnumas itin šventam tikslui. Poetas Chodkevičiaus dorybę apdainuoja pasitelkęs turtus plukdančios upės įvaizdį. Pastarajam pasitarnavo jo herbe esantis korčakas, žymintis tris upes. Sarbievijaus žodžiais iš fundatoriaus širdies trykštantis šaltinis trimis vagomis plukdas gyrybės žmonėms, tėvyniai ir dievui. Trečiojoje pavadintoje šviesiausiajam fundatoriui pažadama geriausiojo ir galingiausiojo dievo ir mergelės Marijos pagalba prieš turkus, Sarbievijus prašo dievo apginti tėvynę nuo priešų, o švenčiausiosios mergelės suteikti stiprybės jai namus fundavusiam karvedžiui ir jėgų jo vedamiems pulkams. Ketvirtojoje pavadintoje reikia laiminti kertinį akmenį ir nuolat melstis dievui už šviesiausiai fundatorių, poetas ragina greičiau iškilti bažnyčią, vaizduoja joje aukojamas mišes ir kunigo bei tikinčiųjų maldas už Chodkevičių. Eilėraštis papildo paskutinę emblemą, kurioje pavaizduota iš mūšio grįžtanti kariuomenė vedame pergalingo karo vado. Prieš karius pavaizduota švenčiausioji mergelė, laikanti dvi svarstyklės. Ant vienos padėtos dvi palmės šakos, ant kitos du kalavijai. Svarstyklių padėtis rodo lygų abiejų daiktų svorį. Tuo pasakoma, kad kova buvo verta pergalės. Akmens pašventinime pagarsintai poeto pranašystei nebuvo lemta išsipildyti. Chodkevičius iš Chotino negrįžo. Vis dėlto šiam proginiam kūriniui, tiksliau keturioms jo odėms, buvo lemta pergyventi ir poetą, ir Chodkevičiaus gintą valstybę. Mat kiek paredagavęs jas Sarbievijus įtraukė į savo lyrikos knygą, nuo 1625 metų spausdinama ir verčiama iki pat šių dienų. Kaip regime, neolotiniškosios poezijos kūriniuose nutapytas Jono Karolio portretas gerai atliepia baroko žmogaus idealą. Ryškiausi Chodkevičiaus bruožai apdainuoti aukščiau aptartuose eilėraščiuose ir poemose – pamaldumas, tvirtybė, narsa, teisingumas, dosnumas, išmintis, tikėjimas, tėvynės meilė ir kiti – atliepia krikščionių riteriui būdingas dorybės. Tad Jonas Karolis vaizduotas kaip krikščionis riteris, tai yra kaip baroko žmogaus idealas. Tokia idealaus vyro samprata remiasi ilgaamžė Europos literatūros tradicija. Jos ištakos siekia antiką, pirmiausia Vergilijų ir jo Eneidą.
Tokia yra pirma mūsų išvada. Kita išvada plaukia iš aptartų kūrinių turinio. Išlikusiose neolotiniškose poemose, elegijose ir epigramose nupieštas Jono Karolio paveikslas yra išsamus, ryškus ir įsimenantis. Kiekvienos iš keturių teminių poezijos grupių kūriniai didįjį karvedį, valstybės veikėją, mecenatą ir šeimos tėvą nušviečia iš įvairių pusių, papildo savitomis detalėmis. Ir jie, ir kiti kūriniai, taip pat vienalaikiai dokumentai, laiškai, bei dienoraščiai, biografijos, tyrimai ir monografijos šiandien mums leidžia garsiai ištarti. Jonas Karolis yra Dievo Lietuvai duotas taleris.